Pamokos tema – Marcelijus Martinaitis, Kukučio baladės. Jau nuo gūdžiųjų viduramžių laiko nieko nestebino karaliaus rūmose besilankantis juokdarys. Funkcijų jis turėjo keletą. Turbūt be nepagrindinę linksminti valdovo, pakelti jam nuotaiką. Bet juokdarys turi ir vieną privilegiją, kurios kiti žmonės dažnai nedrįsta pademonstruoti. Kaip baigtųsi karaliaus patarėjui, jeigu jisai pasakytų tiesą, kuri yra skaudi ir nelabai nori.